Asta. Popov į Europos elitą. Gerai, pereina dabar Vilniaus Žalgiris į varžovų aikštės pusę, o Javusi. Ten galbūt matysim pakartojimą, man atrodo kažkas miktelio, taip sakant, iš skirtumas tarp komandų yra, na, žiūrim epizodo pakartojimą. Na, reikėtų stop kadrų, nes klausimas, ar spėjo užsiimti geresnę poziciją Aleksandras su komandos polėjų dėl to, kas už 11 metrų baudinį ir galimybę Sūduvai rezultatą lyginti. Ausmendi ir 1-1. Kyla iš vietos Sūduvos sirgaliai. Na, aišku, nuomonę apie baudinį turės ir turi turbūt Žalgirio žaidėjai vienokią. Kraštą bandė perduoti kamuolį Giedrius Matulevičius, o dabar gaudyk Javusi. O Javusi! Gaudyk vėjo laukuose. Tai yra tas Žalgiris, kuris žaidė. Degantis Bigfordo virvutė, na, puikiai nusėmė kamuolį. Žymiai greitesnis, kaip ir sakiau, turbūt greitesnis Javusi už visus Optibeta lygos gynėjus. Čia Živanovičius ir Justinas Januševskis prie visų savo privalų.